Tai dabar trumpai papasakok apie šią meno instaliaciją. Kas čia yra? Turbūt pirmiausia pasakysiu, kodėl jis čia yra. Dėl to, kad kaip visi žinome, kad čia šita instaliacija buvo, nu, čia būtent tas akmuo buvo pastatytas tam, kad čia pro tą vietą nevažiuotų mašinos. Taigi paskirtis yra visiškai praktiška, ir, bet tas akmuo čia yra nu miesto centre ir jį mato daug žmonių. Todėl išlaikant to akmens praktišką paskirtį, galima padaryti kažką įdomaus, kad žmonės tiesiog eidami pro šalį galėtų bent akimirkai sustoti ir pamąstyti. Dabar papasakau, kaip kilo mintis tokiai meno instaliaciją čia padaryti. Aš šitą instaliaciją darau pagal savo piešinį, kuri buvo nupiešus galbūt pernais metais. Ir mane vienas vaikinas, yra Donatas Mickūnas, paskatino daryti instaliaciją būtent čia. Tai tiesiog norime, kad paskatinti žmonės mąstyti kūrybiškiau, pastebėti net mažiausiose dalykuose kažką kitokio ir paskatinti juos žvelgti kitaip į pasaulį. Matyti net mažuose dalykuose kažką kitokio ir taip skatinti juos kurti drauge. Dabar jau vyksta tie darbai, kuomet jau matome, kaip atrodo ta pati instaliacija šiek tiek. Ar sudėtinga yra padaryti tas rankas? Sudėtinga gal nėra labai, bet tai užtrunka nemažai laiko, kadangi reikia iš to tinklo suformuoti jas, su vėla pirštus padaryti, iškarpyti, tai galbūt laiko šiek tiek užtrunka nemažai. Ta meno instaliacija, tai kiek į laiko čia? Yra kažkoks terminas, iki kada bus ar ne? Ne, termino nėra, bet tai nebus ilgalaikis kažkoks projektas. Galbūt bus kokia savaitė arba dvi, kol praras tiesiog savo fizinę išvaizdą. Arba tiesiog, kol jai kažkas neatsitiks. Kas padėjo įgyvendinti šią svajonę? Galbūt yra kažkokių rėmėjų? Taip, dėl finansinių klausimų padėjo savivaldybė. O šiaip padėjo mano draugai. Tai žmonės, kurie padėjo daryti rankas, kurie dabar čia padeda daryti instaliaciją ir šiaip, kurie mane palaikė tame. Ar tai yra pirmas tavo toks darbas, toks kūrinys? Taip. Galbūt planuoji dar ateityje kažkur mūsų miestą gražinti, kažkur galbūt kitose vietose kažką panašaus padaryti? Taip, planų turime, bet kol kas jų neatskleisime dar.